Treneris, sugrįžimas į tikruosius namus, į tikrąjį stadioną, tas pirmas išėjimas į lauką komandai, namuose Marijampoliai, tai kokie įspūdžiai, rungtynės pralaimėtos, ką pamatėt šiandien komando žaidime, kas gero, kas galbūt blogo, ar yra kažkokio pozityvo po penktos nesėkmės iš eilės? Kad ir kaip keistai beskambėtų, aš ir neperseniausiai vaikinam rūbiniai pasakiau, kad to pozityvo jo yra. Nuo širdžiai labiausiai patiko paskutinės 35 minutės antram kėlinį, kaip vaikinai žaidė. Mes žinom, kas atvažiavo šiai dienai, kaip ir minėjau, tai yra gynyboje ir atakoje, greitoje atakoje viena dominuojančių jėgų, manau, A lygoje, nebereikalo į antroje vietoje. Bet tai, kaip žaidė rungtynių gale, man truputį jau pradėjo matytis užuomazgos tos komandos, kokią mes ją turėjom sezono pradžioje. Vadinasi, tas niekur neišėjo. Tas yra mumyse, tas greitas žaidimas, ataka, greita ataka, kova iki paskutinio milimetro. Vadinasi, tas yra pas mus, mes niekur jo to žaidimo nepametėm, tiesiog gal jis truputį giliau mumyse pasidėjo. Ir dėl šito, sakau, yra pozityvas, kad mes jį truputį apčiopėm, rado. Kaip ir sakiau, vaikinam, dabar mums reikia tas 30 minučių tris kartus padidinti į 90 minučių plus pridėtinį laiką. Tai smagu, kad turėsim iš ko analizę daryti ir rodyti vaikinam. Nes jie darė tą darbą gale rankinių taip. Pirmam kėlinį turėjo žaidimo planą. Manau, jis sąlyginai kažkiek veikė, faktas. Nu. Giniesi kompaktiškai savo aikštės pusėje laukia tų tranzicinių momentų, taip jau gal mes jų neįgyvendinom taip, kaip norėjosi. Manau, ir vaikinai tai pajautė, dėl to ir antram kėlinį tas atsirado visai kitoks gyvumas, tas žaidimas. Bet vėlgi, vaikinai turi suprast, kur jie yra. Ir tai nėra pirma, antra ar kokia kita lyga, čia A lyga, tai jie turi suprast, kad ir menka klaida kainuoja brangiai. Šiai dienai jį kainavo 3 taškus ir 2 jį praleisius įvarčius. Aišku, jie turėjo truputį ir kelis momentus, daugiau momentų, bet ir mes turėjom savo momentų, manau, tikrai ir labai džiaugiuosi tie, kas išėjo po keitimo, pagyvino tą žaidimą. Tik sakau, vėlgi, mūsų šiandien sudėties amžiaus vidurkis 21,5 amžiaus, tai jauna komanda, nieko, sezonas ilgas, čia maratonas, padarysim tiek klaidų, kol išmoksimės ir po to kilsim į priekį, smagiausia, kad jau pasimatė bent minimalius užuomazgas. Komentuodamas pasidžiaugiau, kad Matas Miškinis po tokios gana ilgos pertraukos vėl pasirodė OptiBet lygoje. Atsimenam jo debiutą lygoje, kai jam buvo vos 15, praėjusiam sezone irgi tų šansų labai nedaug. Kur jis buvo dingęs šitas jaunuolis? Slėpėm nuo varžovų. Ne, iš tikrųjų jis turėjo gan rimtą traumą. Jau bijau suklys, bet jau net paskutiniuose rungtynėse praeito sezono, kaip žaidė, jis truputį jau jautė tą ir ta trauma, ganėtinai sunki buvo. Ir labai džiaugiuosi, kad jis jau sugrįžo, jau 2 savaitės po truputį juda jau ir su komanda. Prieš tai turėjau 4 savaitės, kur individualiai judėjo, bet pagaliau jis grįžta su mumis ir jo, džiaugiuosi, kada grįžti absoliučiai. Visų laukiu dabar po traumų sugrįžtant, jau nesakau. Džiugu, kad Matas sugrįžo, bet ir taip traumuotų sąrašą dar keli padidino. Tai šioje vietoje dabar mūsų žaizdas tik laikas, manau, išgydys ir tie sugrįžę duos naujos energijos. Bet sakau, dar kartą džiaugiuosi, kad vaikinai parodė, ir kad be vienų iš lyderių mes galim irgi tą patį žaidimą išlaikyti. Dabar jį reikia tik padidinti minučių atžvilgiu.
Kaip tas sugrįžimas į šitą stadioną ant vėjos, žiūrovų tas postumis, žaidimas ant vėjos, kiek jisai gali šitai jaunai komandai, nežinau, duot galbūt kažkokį pranašumą prieš varžovus ar leis laisviau jaustis? Tai faktas, kad nu, žiūrovai tai čia yra vienas iš pagrindinių tų variklių, čia bet kuriai komandai, bet pas mus kas smagiausia, kas mano nuomonė vis tiek čia augęs, gimęs, kaip sakyt, bet mes turim specifinius fanus. Tai, kad ir va, kaip ir šiandien, nu, tai pralaimėtas rungtynis. Bet gale, kada tie fanai pamatė, kad mes kimbam, stengiamės kibti į atlapų, žaidžiam ir manau, ir jums girdėjosi, kaip sakyti, paskatinimai dar labiau žiūrovų, komandos pastumimas žiūrovų pusės, tai labai, labai tas jaučiama ir taip. Palyginus prieš 5 metus truputį jų sumažėjo, bet tie ištikimiausiai liko ir jie tikrai yra mūsų bele kokia varomoji jėga ir tiem vaikam tai, kad ir nedaug, bet tai labai jiem daug reiškia ir varo į priekį. Jiem dar aišku irgi reikia apsipras, nes ilgą laiką žemesnėse lygose be fanų žaidė, bet sakau, mūsų fanai yra specifiniai ir kaip ne kartą sakėsi, geriausių net pasaulyje.